Mėly televizijos žiūrovai, su jumis vėl Art studija, na, po šiokios tokios petrokėlės, manome, kad jūs mūsų pasigedote, turime tokią savybę būti originalus, pasakyčiau, net kartais ypatingai originalus, stebiname jūs ir save pačius netikėtom temom, netikėtais menininkais, netikėtom įžvalgom. Šių metų ciklas skirtas, na, sakykime taip, Šiauliams. Tiksliau, žmonėms susijusiems su Šiauliais. Dar tiksliau, labai stiprioms, labai takingoms asmenybėms, meninkams, kūrėjams, kurie savo kūrybą turtina pasaulį, turtina šalį, turtina mūsų miestą. Manau, kad, na, savotišką šiaulietišką patriotiškumą ugdant, labai vertas tokiai žmonėms pabendrauti. Jeigu netiesiogiai, tiesiog pasigilinti jų kūrybinės biografijas, pabendrauti su jais ir dar kartą savo pasakyti, klausykite, koks puikus miestas Šiauliai. Ne tiek daug laisvo laiko yra, tiesą pasakius. Ašgi dirbu terapeutu, turiu savo privačią praktiką Maskvoje. Laikas nuo laiko darau užsakymą muziką, filmai, spektaklį. Nu, truputį laiko lieka, aišku. Kadangi, kai aš pradėjau dirbti psichiatrijai, dar seniai, praktikantų buvau čia, Šiaulių ligoninėje. Ir pamačiau tokių pagyvenusių žmonių. Man nesirodė ir tada dar, kad tie žmonės yra ligoniai, ar kaip tai pasakyti. Jie buvo absoliučiai kitokie. Bet galima rusiškai pasakyti, inakovai. Kitokie. Ir to laiku gimė hipotezė tokia, kad galbūt jie norėjo, vienas iš jų norėjo ką nors dailį daryti arba rašyti tekstus. Bet taip galvojo, nu, reikia šeimą išauginti, daržą pasistatyti, vat pensijai, aš tada kūrybą užsiimsiu. Bet kada asmenybė truputį jau nusilpo su amžiumi, būtent šitas kūrybos grūdėlis, kaip čia pasakyti. Jis paėmė ir pradėjo pats augti, ir asmenybė apsivertė. Ir asmenybė tapo tik tai kūrinti. Bet tarp kūrybos rezultatų ir realybės nutrūko ryšys. Ir pasidarė taip, kad šita kūryba nebereikalinga nei žmogui, nei visuomeniai. Jinai kaip organinė gyvenimo forma egzistuoja ir tiek, be kontakto su išoriniu pasauliu. Yra tokia samprata Europoje. Art brut. Turbūt teko girdėti. O toks keistas, keistolių menas. Ir kada man buvo, sakykime, 22 metai ar 21, aš tą dėl savęs supratau. Aš jau pagalvojau, jeigu pas mane kas nors vidui krapždės, tai reikia to užsiimti, kad atsirast vietoj tų nelaimingų žmonių, aš nenorėjau. Todėl ir vat, tai ir yra galbūt tokia finalinė motyvacija, kodėl aš kūrybą užsiminėjau.
Richardas Norvila. Kuo jisai man ypatingas? Na, aš negaliu pasakyti net kuo. Man atrodo, bet kuris žmogus sutikęs Richardą Norvilą tą jo ypatingumą ir pajustų. Na, aš visų pirma pavadinčiau tai, na, tokiu energetiniu ypatingumu. Be galo energetiškai stiprus žmogus. Skleidžia vienokią ar kitokią energiją, priklausomai nuo to, kas šalia jo yra. Bet tu negali nepajusti, kad tai yra labai stipri ir savarankiška asmenybė. Kuomet aš pirmą kartą susitikau su Richardu Norvila, man galbūt buvo didžiausias įspūdis, kaip Richardas Norvila, dabar labai garsus Maskvos menininkas, kompozitorius, šiuolaikinės muzikos eksperimentatorius, įvairiausių meno bienalių, trienalių dalyvis. Kaip jisai tuo pačiu yra ir šiaulietis, kilęs iš Šiaulių. Jisai man daugiau buvo toks ir yra megapolio, na, metropolio pilietis, pasaulio pilietis. Ir manau, kad šiauliečiams tikrai yra didelio pagrindo didžiuotis tokiu savo žemiečiu ir tikrai yra labai daug prasmės pasigilinti tai, ką Richardas Norvila daro. Mano samprata, kada gimsta žmogus, su pirmu oro įkvėpimu ir iškvėpimu, jis pradeda dainuoti savo dainą, kurį jam Dievas įdėjo į smegenį, stuburą, į širdį, dar kur nors lokalizuotą sunku. Aš esu giliai įsitikinęs, kad kiekvienas žmogus turi savo dainą. Ir nebūtinai tai turi būti hitas, toks mega populiarus kūrinys. Gali būti paprasta lopšinė arba dainelį šunį nuraminti. Nu, kokia nors. Bet jo daina ne įrašyta į magnetofoną iš išorės, jo daina. Ir jeigu įsivaizduoti plokštelį, kurioje ta daina yra įrašyta, kurios pirmas taškas yra gimimas, o paskutinis taškas mirtis, tai žmogus, kuris ateina pas mane į terapeutinį priėmimą, sakyčiau, ant tos plokštelės yra nukritęs kažkoks tai purvo gabalėlis. Ir adatėlė prašoka. Aš vaizduoju, atsimeni, kaip tai būdavo. Ir aš imu honorarą už tai, kad tą purvą pavalau truputį. Ir daina eina toliau. Richardas Norvila studijavo filosofiją Maskvoje. Po filosofijos studijų 6 metus gyveno Šveicarijoje, studijavo psichoanalizę, baigė Jungo institutą. Yra garsus filosofas, yra mąstytojas. Bet kodėl, na, jūs man atsakykit, kodėl tokia brandi asmenybė, kuri turėtų zuiti kažkur, sakykime, mokslinių centrų koridoriuose, kodėl jisai krypsta į šiuolaikinę kultūrą, į šiuolaikinę klubinę kultūrą, į elektroninės muzikos sritį,
Kodėl jisai metai iš metų, brandindamas ten save jau kaip muzikantą ir kompozitorių, tampa vienu iš garsiausių garso meno atstovų, elektroninio meno atstovų? Aš sakyčiau, matyt, čia yra na, toks žmogaus bruožas, jo atvirumas šiuolaikiniam pasauliui. Jisai įsiklauso į tą pasaulį, jisai įsiklauso kiekvieną naujai atsiradusi garsą šitam pasaulį. Ir jisai nori išjausti tos garsus ir iš jų jau kurti savo visumą. Pabandu ryte, daleiskim, jo. Ir galvoju, ką šiandien apsirengsiu. Aš gerai žinau savo kolekciją drabužių, pas man yra gana didelė. Ir aš žinau, kaip eina atitinkamos siūlės marškinių, kaip padarytas kelnes. Aš maždaug žinau, ką aš tą dieną veiksiu. Man reikia iš ryto tikrai suprasti, kokio tipo šarvus arba, sakykime, karnavalnikų aš nemažu sėdėsiu, kad padaryčiau tą, ką aš noriu šiandien padaryti. Vat būtent nuo to prasideda muzika. Gali būti neįrašyta, per tą dieną neįrašyta nei vieną natą, bet tas neturi reikšmės. Bet būtent tie klavišai, kurie turi būti paspausti tą dieną, yra paspausti iš ryto. Kuo mažiau mentaliteto, to geriau. Jeigu norint įeiti į objektyvę struktūras, protas tik supainioja viską. Jis neduoda atsakymą. Ir niekad neduos. Kitaip nebus. Bus dar blogiau. Bus dar blogiau. Netgi, sakant Leibnico žodžiais, mes gyvenam pačiame geriausiame pasaulyje, iš visų įmanomų pasaulių, kurias mes savo galime įsivaizduoti. Čia yra kita medalio pusė. O pirmoji pusė, kad yra blogai ir bus dar blogiau. Žodžiu. Ir šitas kontekstas dėl manęs yra būtinas ir pakankamas, kad kiekvieną savo dieną suprasi kaip performance. Bet ne narcisinį performansą, nes jo gali niekas ir nepamatyti be manęs. Kodėl žmogus verčiamas tai daryti ir kas verčia tai daryti? Aš sakyčiau, kad na, tam tikra menko, gal kūrėjo, gal tiesiog asmenybės atsakomybė, kad nepraleistum nieko svarbaus, kas šitam pasaulyje vyksta iš tikrųjų na, įdomaus ir iš tikrųjų reikšmingo. Ir, na, žiūrėkim, kiti žmonės taip ir lieka tais pačiais psichologais, na, trina tos savo chalatos kažkur ligoninėse. Kiti lieka filosofijos institutuose, trina tos koridorius, surašo tos savo metodinius darbelius. Bet Richardas Norvila netapo nei vienu, nei kitu. Jisai tiesiog tapo labai gerbiamu, labai geidžiamu garsų menininku, muzikos menininku. Jisai kuria muziką įvairiausiam šiuolaikinio šokio trupėms, spektakliams. Jisai dalyvauja garsiausiose elektroninės muzikos festivaliuose. Ir įdomiausia tai, kad būtent per garso sampratą jis išreiškia save kaip ultra šiuolaikinį žmogų. Ir tuo pačiu kitiems
padeda suvokti šio laikinį pasaulį ir šio laikinio pasaulio problemas. Mes 2 metus dirbom su vienu elektrotechniku Maskvos instrumentą, kuris gali savaip interpretuoti elektrinius biopotencialų skirtumus organinėse medžiagose. Ir iš šito ir tą savo pojūtį reinterpretuoti į multiharmoninės struktūras. Kalbant paprasčiau, galima idėjai perpjauti svogų, naidėti 2 elektrodus į jį ir išgirsti, kaip šitą daržovį verkia. Kai pirmą kartą aš tą pabandžiau, buvo absoliutus šokas. Jis čia iškėdės neišmeta. Kada tu žiūri į svogų, ir girdi, kaip jis verkia. Nebereikalo jo pravardė benzo, nuo žodžio benzinas, nuo žodžio didmiesčio smogas. Jis yra ir paniręs į sovietinę tikrovę. Jis iš sovietinės tikrovės dar tempia tam tikrą šleifą įvairiausių muzikos instrumentų, įvairiausių sintezatorių, įvairiausių detalių, iš kurių jisai montuoja tas savo originalius muzikos instrumentus. Žavinčius ir šokiruojančius jau vakariečius įvairių festivalių rengėjus. Kada jisai ištraukia kokį posovietinį ar sovietinį tranzistorių iš jo kuria garsus. Tai žmogus, kuris yra atsakingas ir prieš praeitį, ir prieš dabartį, ir prieš ateitį. Nes jisai nekenčia tos sintetinės, sakykime, tų klubinės muzikos tipinių, stereotipinių, elektroninių, bumciko ar tos viską užliejančios popsinės ritmikos. Jisai sako, aš susikursiu savo instrumentą, aš sukursiu savo garsus ir aš jais su jumis dalinsiuos. Jisai muziką gali kurti iš bet ko, iš žalių vaisių, iš skysčių, iš kokio nors arbūzo ar dar kažko, tiesiog apžaisdamas tos vaisius, sakykime, įvairiausiam elektros srovėm ar dar kažkuo, ar kokiais gavikliais, garsų davikliais. Iš kitos pusės, jeigu pažiūrėti į istoriją, kaip vystėsi techno muzika, jeigu apie tai žinai šiek tiek. Visų pirma, kada vienas iš amerikiečių techno pionierių Jeffo Millsą paklausė, o kas pradėjo šitą techno muziką kurti. Jisai sako, kai jūros pakrantį pirmykštį žmogus surado 2 akmenis ir sulėtė juos. Čia buvo pirmas bitas.
Vat nuo to laiko viskas prasidėjo. Aš galvoju, žinai, kad judėjai žmonės Detroite, kurie savaip pradėjo naudoti technologiją TR ir TB, TR 808, 909, TB 303, SH 101. Čia yra nebrangus biudžetiniai, o japoniški instrumentai, padaryti 80-ais metais. Judėjai muzikantai atrado visai kitokią istoriją vidui tų instrumentų ir pradėjo juos naudoti visai ne taip, kam jie buvo skirti. Pasirodė visiškai kitokia muzikos forma 80 metų pabaigoje Detroite. Ir tokie aktyvūs klausytojai tais laikais buvo gay community. Ir daugumas iš jų sirgo AIDS. Vat tos žmonės šitą muziką labai traukė. Pažiūrėjus mediciniškai, galim pasakyti, kad būtent suminės bangos, kurias kūrė tie instrumentai, jos veikia kaip audio masažas ir stimuliuoja kaulų smegenis. Nu, galime netgi sakyti, kad tai yra objektyva. Ir šokant, ir esant būtent šitos muzikos vibracijų srautę, galima padidinti savo imuninės sistemos galimybės. Todėl būtent tos žmonės tą muziką taip pritraukia, man taip atrodo. Benzo yra labai gerai žinomas visur. Austrijoje, Vokietijoje, Maskvoje, taip pat ir tarp Lietuvos elito. Muzikinio, šiuolaikinio meno elito. Bet, na, kiek mes, kaip šiauliečiai žinome, taip man būtų svarbu, kiek mes galime įmatyti čia, kiek mes galėtume pasikviesti kaip atlikėją. Čia yra pagrindinė problema. Čia jau mes ir skiriame, sakykime, Šiaulių galimybės ir to paties Richardo Norvilo poreikiai. Tai bet kuriuo atveju aš labai linkėčiau šiauliečiams ar viena ar kita institucija, ar Šiaulių dramos teatro, ar kokiam nors festivalių rinkėjui pasikviesti tokio kalibro, tokio lygio meninką ir dar kartą visiems priminti, kokie turtingi Šiauliai yra savo išeiviais tom asmenybėm, kurie čia gimė, kurie čia augo, brendo ir po to pasklido po pasaulį, visų pirma, meno kūrybos pasaulį. Na ir manau, kad jau sekančiose laidose mes turėsim dar daugiau tų be galo talentingų, be galo įdomių šiauliečių portretų. Meni ir tokiam urbanistinio meno formai, kaip elektrinė muzika, ekstremalus video artas. Ir svarbu nebūt kažkokiu tai vergu ar įrangų technologijos, o būt žmogum, kuris būtent yra tas, kuris valdo procesus įvairius, tie procesai yra nepavaldus ir žino, ką jis daro. Supranti, ką aš noriu pasakyti? Ir jis nesityčia į žmonių ir nenori parodyti, kad aš vat, man mama nupirka laptopą ir aš dabar parodysiu, kaip mano botanikas pamokų užduotį skamba. Ir kas tai turi būti šilta vis tik viduje? Turi būti magija, kažkokia tai magija, turi būti muzika ir šiai performances turi atidaryti duris į kažkokį tai kitą erdvę, kurioje matomai kiekvienas iš žiūrovų kažką pats pamatys, ko jau aš negaliu kontroliuoti ir nenoriu.